kažko nepatogiai čiūsime kojau, nors lyg ir gerai. Kojau. Labas rytas, lavina, labas vakaras. Taigi, nuoja diena, nuoja nuoja tik į sekmadienis, pažiūrėsime dabar kūrą užsipilti, tada nupirkti triušių maisto, katė maisto ir tada grįžti namo vėl. Name tikriausiai dengsime terasos stogą, tada reikės dar tikriausiai kaimą šiandien nuvažiuoti, mačiūtė nuvežti miltų, prisimalti jei viskas gerai, viskas pagal planą eisis, tada sesės pėjų reikės nuvažiuoti dar šiandien pasimti iš anykščių, todėl diena tikrai tokia kaip ir suplanuota, tai yra gerai. Vėl tu prie mane sėdė, ne, oi, tai herko, herko. Dragon Ball buvo tobula, nuostabu, gražu. Istorija tikrai netikėta, matęs buvo daug spoilerių, bet tikrai nustebino kaip ir visą laiką, visų spoilerių nieks neatskleidė, tai yra labai gerai. Kalbant apie vakarinės epizodą, jis buvo irgi siūlyčiau jį tikrai pažiūrėti, nes su pusbroliais praleidom laiką tikrai nuostabiai. Varom draugai ir praleidom savo dieną. Lietus nelyja! Kas gali būti geriau, lietus bent jau nelyja. Ir dar visai nėra šalta, tai yra tobula. Šviečia. Taip nuostabu, tikrai šiandien šilta gerą laukia, tai yra tobula. Stiečiai tokią pakeitėm, tada aš nevarėjau į Bikovą, aš tada pavalgiau, bulvinių blynų, žiūris kanus, dabar tėtis vėl grįžu iš parduotuvės, pirko pusplašio, tiek matau. Reikia pirmą nuvažiuoti sesės pasiimti ir tada vėliau galėsime vėl dirbti namie. Murziuk, ką darai? Murziuk, trauks. Žinio garso daug, taip parvežėm sesę. Tėtis sako, nebesuksime tokio tos kartos bent jau kol kas, sako, važiuok į kaimą. Aš tada sako, visus visus darbus pasidarysime, todėl tai yra gerai. Jis ten pradėjo sieną šildinti ir klijuoti. Sieną galinė, kur mano langas. Taip, tokie visi dalykai. Ir judam dabar į kaimą. Jayco! Mes kaime atvažiavom ir dabar vėl išvažiuojam. Vėl taip staigė, todėl kad tikrai viskas buvo be reikalingumo. Ta prasme atvažiavau, sako, nereikia tave šiai. Todėl tenka važiuoti atgal. Reikia važiuoti namo, tai bent jau ateiname per savo ežeriuko. Galime pafilmuoti jį, pasidėti prie jo, nes nu jisai bent jau nuostabus, tiek turime laisvo laiko truputėlį, kaip ir aš žodžiu, piškinus išnieku gal dabar, bet nieko. Žiūrėkite, tiek valti vandens yra tiesiog tragedija. Ta prasme, aš nesprantu, dėl tiek vandenį čia yra ir nieks nesirūpina. Aveik tokiu žiauru. Reikia valti išimti iš vandenio, būtinai ne taip, draugai, pasižiūrėkite, koks žiūriukas. Bet tiesiog tobulas ežeras. Ir tie atvažiuoti čia ir tiesiog pasidėti prie jo, pabūti prie jo, nes pažiūrėkite, kaip gražu, ei, savo negaliu, ne. Tikrai tobulą, draugai, tikrai tobulą. Man čia vienam, taip yra tiesiog, kad aš kai matau tokius gražius vaizdus, man tiesiog taip gera pasidaro, aš toks tada ramus pasidarau, nebegalvoju apie jokius absoliučiai blogus dalykus, netgi gerus, tiesiog ramybės būsina ir tiek. Saulutė šviečia, ne, kuo daugiau gali reikti, blem. Tikrai figenai. Wow, tikrai gražu. Dar gerai, kad tokia gera kokybė, blem, man tikrai nu, didžiausia palaima, kad turiu tokį telefoną, turiu tokią kamerą, turiu galimybę važiuoti savo mašiną prie ežeriuko ir tiesiog pasižiūrėti savo ežerą. Tai yra rojus. Tai va, draugai, važiuojame dabar vėl namo. Wow! Liam, čia tai aikštelė, bet ta prasme, čia dar aišku viskas nesubėgo nieko, bet pabyški, pabyški. Wow, palas šį minusą. Triuškino man nesausai. Bet tiesiog nesužiūrėjau, prasme, sausai nieką nepataikiu beveik žiaurų. Taip karšta, ajajaj. Varom namo.
nepavyko mano planas, kurį norėjau padaryti. Tik mano vieną dieną mes apjungsim, bet tiesiog iš stiprintuvo per daug galios ir jos pradeda degti. Ta prasme, jos groja viskas normaliai, ta prasme, aukšti pasie žiauriai geri, net ir žemi pasie tvarkingi, maksimo uždedi, jos neršyriškia niekas, žiauriai tvarkingai dirba viskas normaliai, bet nuo stiprintuvo, bliam, jos kaista pradeda degti svilt, ta prasme. Stiečiai viską išimėm, čia viską išardėme, vargom tikrai, kol išimėm visą panelę, kad galėtume atsukti kalonkės, bet jau kaip pasidėjome pasie, pajungiam prie stiprintuvo, bet nepavyko. Jos groja, ta prasme, viskas gerai, bet svyla, tai tiesiog atjungiam, kad nebūtų bairių, kad važiuojant nesudegčiau, vadinamą neužsidegčiau. Dabar bus puzlė sudėt viską atgal. Nu, kai naujas sutvarkiau. Ajajai, kiek vargau, bet sutvarkiau, tai yra labai gerai. Nu, ką einam dabar sutvarkyti pasatą. Ta prasme, kai dirbi viskas gerai, bet pats seriausias dalykas, kuris tik yra, tai yra tvarkytis po visų darbų. Na, bet nieko, pasatas beveik sutvarkytas, tai yra gerai. Reikia stiprintuvo seną, ne? Žiūrėk, reiks pasimti. Lygiai ir seną labai niekada daugiau nėra. Tai tas yra gerai, nes galvoju, kad tikrai daugiau visko reikia sutvarkyti. Taip, bet taip, apie patį pasatą, tai pasižiūrėjome, pamatėme, kur kokie laidai pravesti. Taip, žinoma, pamatėme, kad tai yra atvesti šitie du mėlyni laidai, kad bet jie neprijungti prie mago visiškai. Todėl reikės žiūrėti giliau biški, kaip prijungiam prie mago, kodėl negroja. Galbūt ten kažkur nusikerta, gal čia neprijungta, tada nežiūrėjom. Tai nerdėm nieko, todėl reikės pasižiūrėti. Radame tos įdarelės irgi laidus atvestus, bet irgi neprijungti negroja tos kalnėlės tų dūr, todėl visas vyksta, tai yra labai gerai. Na ką nešam. Opa. Vis kažką nuveikėm, vis kažką pasidarėm, tai yra gerai. Pamatėme, išmokome, pasižiūrėjome, tai yra pliusas. Batai biškius susvarė, bet nieko nepadarysi. Mėl makrofleksas ant batų. Žiūrėkit, žieną šiaip visai gerai atrodo. Ir dangus toks tikrai vasarą primenantis. Žiūrėkit, vasarą dažnai matydam tokį dangų, kur tikrai nuostabu būdavo žiūrėti į taip gerą. Ir dabar taip žiūrim, taip wow. Ir dar taip filmuoju sieną, taip žiūri per kamerą, taip gerai atrodo viskas, tiesiog tobulą. Rankos nelabai švarės, reikės eit nusplauti. Galime eiti į vidų, mama kaip tada nas mačiau iškiai per panašiai, galėsime užkasti juos, tada eiti didinti šio epizodo ir panašiai. Tai va, draugė. Diena kaip ir baigta. Ačiū, kad žiūrėjote šiandienos epizodą. Ai va, reiks nunešti dar tą padėti. Ačiū, kad žiūrėjote šiandienos epizodą. Susitiksime draugai rytoj. Su kitu epizodu, su kitais nuotykiais prie numerio, kai siekite savo svajonių, niekada nepaduokite. Toks tas buvo Aivaro sekmadienis. Tiesiog paprastas daily vlogas. Ką neturiu ką pridurti, bet tikrai nenusivyliau to, ką filmavau, nes perteikiu savo dieną. O tai yra gerai. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Nu, blam, tikrai pažiūrėkite, kaip gražu. Nu, ar tikrai negražus tas gyvenimas mūsų? Tikrai to būla. Sveiki, draugai.